Sveiki, su jumis Monika Balčikonytė iš Atradau LT. Šiandien norėčiau su jumis pasidalinti informaciją, kaip Atradau LT gali padėti jums dominuoti paieškos sistemose ir atnešti jums daugiau klientų. Pradėkime nuo vienos iš avalynės įmonių, kuri veikia Lietuvoje ir paieškokime jos paieškoje. Pasirinkime Batas Fashion kompaniją ir pažiūrėkime, kaip atrodo jų kortelė. Nes mano informacija, kurią aš noriu su jumis pasidalinti, yra būtent susijusi su kortelės tvarka ir informacijos pateikimu. Todėl šios kompanijos pavyzdys jums puikiai pademonstruos tai, ką aš turiu galvoje sakydama tvarkingą informaciją. Pirmiausia, turi būti pateiktas jūsų prekinis ženklas ir aiškus įmonės pavadinimas. Tuomet, jeigu kompanija turi aktualias naujienas, kurias nori paskelbti savo vartotojams, šitos naujienos turėtų būti pateiktos šioje kortelės vietoje su nuoroda, kur žmonės galėtų paskaityti daugiau apie šias naujienas. Ir taip, paspaudus šią nuorodą, patenkama į tos kompanijos asmeninį puslapį, kuriame galima sužinoti aktualios informacijos renkantis, pavyzdžiui, batus. Labai svarbus dalykas, kad nuotraukos būtų geros kokybės ir labai svarbu, kad jos turėtų aprašą, kad jos būtų tinkamai aprašytos taip, kad Google paieškos sistemoje būtų galima matyti šias nuotraukas. Pavyzdį galite matyti čia. Tai yra Google paieškos vaizdų sistema ir jūs matote tą pačią nuotrauką, kuri yra taip pat pateikta kortelėje. Visa tai atsitinka dėl to, kad nuotrauka turi gerą aprašą, todėl ją lengva rasti paieškos sistemoje. Kitas labai svarbus dalykas yra kompanijos aprašymas. Matome kompanijos aprašymą, kuriame yra aiškiai išdėstinti informacija ir informacija čia aprašyme atitinka pateiktas nuotraukas. Dėl to šios nuotraukos yra gerai matomos paieškos sistemoje. Kitas labai svarbus dalykas yra kontaktinė informacija. Svarbu, kad jie būtų pateikta aiškiai ir vartotojui suprantamai. Ir svarbiausia raktiniai žodžiai, pagal kuriuos jūs naršytojai ras Google paieškos sistemoje. Aš norėčiau pabandyti pateikti pavyzdį su vienu iš raktinių žodžių, tai yra ispaniška avalinė. Ir jeigu žmogus ieško būtent šios rūšies avalinės internete, jis surenka žinomą raktinį žodį kaip ispaniška avalinė Lietuvoje. Ir paieškos sistemoje jam yra pateikiamos kelios įmonės, kurios atlieka šią paslaugą. Pagal tai, kaip informacija yra sutvarkyta Atradau LT sistemoje, Batas Fashion kompanija yra pateikiama keliose pozicijose. Tuo atveju, jeigu žmogus pasirinktų netgi kitą kompaniją kitų pavadinimų, kuri yra kaip ir konkurentas, žmogui patekusiam į kortelę, kuri neturi tvarkingos informacijos, kils noras paspausti spalvingai gražiai atrodantį banerį ir tokiu būdu jis atsidurs Batas Fashion kompanijos puslapyje ir galės išsirinkti savo prekes ir paslaugas iš šio puslapio. Jeigu grįžtumėm atgal į Google sistemą ir pasirinktumėm dar vieną iš pasiūlos, pavyzdžiui šitą, mes atsidūrėme Batas Fashion Atradau LT kortelėje, kurioje informacija yra sutvarkyta taip, kaip aš jums parodžiau. Yra aiškus kompanijos logotipas, pavadinimas, aktuali informacija viršuje, pateikiamos produktų nuotraukos, kurios kelia susidomėjimą, pateikiamas aiškus aprašymas, kontaktinė informacija ir svarbiausia yra parinkti patys esminiai raktiniai žodžiai, pagal kuriuos ši įmonė yra reitinguojama paieškos sistemoje. Taigi, manau, jūs ką tik susipažinote su labai naudinga informacija ir žinosite, kaip Atradau LT gali jums padėti pakelti jūsų verslą į kitą lygį ir dominuoti paieškos sistemoje su aiškiai ir tvarkinga informacija. Su jumis buvo Monika Balčikonytė iš Atradau LT, pasimatysime kitą savaitę.